Skirtingos organizmų rūšys gamtoje negyvena užsidariusios viena nuo kitos. Toks skirtingų rūšių sugyvenimas yra vadinamas simbioze. Mutualizmas yra tokia simbiozės rūšis, kai tarpusavio santykiai yra naudingi abiem organizmams. Pavyzdžiui, kamanė ir gėlė. Kamanė gauna nektaro, gėlė yra apdulkinama. Dar būna komensalizmas, kai viena pusė gauna naudos, o kita nei gauna naudos, nei nukenčia. Pavyzdžiui, žvirbliui įsikurti gandralizdyje yra gerai ir saugu. Gandrui nei šilta, nei šalta. Ir dar yra tokia sugyvenimo forma, kai vienai pusiai gerai, o kita dėl to kenčia. Neretai yra ir nužudoma. Tai vadinama parazitizmu. Kai žmogus išgirsta žodį vėlgi parazitas, jis dažniausiai galvoja apie ką? Apie kokias nors blusas, erkes, utėlės, nu vat ką tik tai nenori, ne? Bet pasirodo yra ir augalų parazitų. Nes gamtoj tuščia vieta negali egzistuoti. Jeigu kažkas auga, kažkas turėtų tavimi naudotis, kad tu augi. Kam čia dabar kažkaip tai gaminti savo maisto medžiagas, kai tu gali pasinaudoti kitais, kurie gamina? Tačioje ekspedicijoje, braidydami po pievas ir miškus, ieškosime būtent augalų, engiančių kitus savo gentainius. O jų pasirodo yra ne taip jau ir mažai, bei gana įvairių. Pasaulyje priskaičiuojama net 4000 parazitinių augalų rūšių. Lietuvoje jų yra apie 30. Augalai parazitai yra skirstomi į tikruosius ir pusiau parazitus. Tikrieji parazitai visas maisto medžiagas gauna iš šeimininko, o pusiau parazitai dalį maisto medžiagų pasigamina patys. Vieno tokio tikro parazito išeinu ieškoti ankstyvą pavasarį, pražydus plukiams. Ir išlenda va tokie žiedynai. Labai keistai atrodo. Tai augalas, ne augalas, visiškai jokios žalios spalvos niekada gyvenime neturėjęs ir nematęs ir niekada neturės. Ir kodėl tada reikia taip anksti žydėti, kai medžiai be lapų, nes paprastai augalai pradeda, tie pirmieji pražysta anksti, kad jų neustotų lapyje. Bet būtent anksti jos pražysta, paskui nunyksta ir gyvena po žemė. Pražydusias žvina šaknes apdulkina vabzdžiai, bet jos gali žydėti ir po žemė. Ant šakniastiebių tuomet susidaro smulkų žiedynai. Žiedai net neįsiskleidžia ir patys save apsidulkina. Kai susidaro sėklos, jas išnešioja vanduo bei skruzdės. Tačiau sėklytė neišdygsta bet kur, ji būtinai turi patekti ant būsimo augalo šeimininko šaknies. Pats augalas, tos šaknis, turi šakneles, jos prieina prie lazdyno šaknų, pavyzdžiui, prie galalksnio, prie ąžuolo šaknų. Prisikabina, išleidžia haustorijas. Haustorijos tai yra siurbtukai, bet būtent parazitiniai augalai turi tokius siurbtukus. Išleidžia, kaip siūlai, kaip grybai kokie įlenda į augalo šaknis, sulenda į tuos audinius ir tada nusirbinėja maistą. Visą maistą. Tai yra pati žvynašaknė nieko negamina, jin viską pasiema iš, pavyzdžiui, lazdyno. Labai mėgsta lazdynus. Pavadinta gegužine, nes žydėdavo gegužė. Dabar reiktų vadinti balandinė. O kodėl žvina šaknė? Pabandysiu išsiaiškinti. Tai man pačiam įdomu, nes aš niekada nesu matęs, nes tikiuos nesupyks, jeigu kokią vieną kitą išrausiu. Čia medžio šaknis. Jei, kaip giliai. Tai kur tavo tie šaknestebiai? Švina šaknė. O, nu, reikėjo pasirausti. Jos žvina šaknės nesupyks. Jos turi šaknestebį, iš kurio būtent ir auga šitie stiebai su žiedais. O pati šaknis yra žvinuota. Vienas gabaliukas, kitas atrodo kaip žvineliai. Sako, kad kai kas naudoja būtent šaknestebius kaip vaistinius preparatus kažkam. Nežinau, aš nenaudosiu. Šiaip mėsingas, gan žvinukai atskirai nusilupa, taip įdomiai, ir vidury lieka širdis, kaip koks kankorėžis. Labai keistas. Be
Branto pavadinimą turbūt daugiau yra girdėję žemdirbiai, kadangi yra jo rūšių, kurios parazituoja runkelius, morkas, liucernas, kanapes, dobilus. O šiaip pavyzdžiui paprastasis brantas gali parazituoti daugiau nei 100 rūšių žolinių augalų. Pastebėti jį nėra labai sunku. Dažniausiai tiesiog netkreipiame dėmesio į smulkiais žiedeliais pasipuošusi prie kitų augalų prisišliejusi parazitą. Vaikystėje lakstant po daržus juos nuolat matydavau, bet kai noriu vėl surasti, jų nebematau. Aptinku jų atsitiktinai, braidydamas po dobilieną. Dėmesį patraukia būtent žiedai. O, kaip gražiai žydi. Iš toli pasižiūrėjus, atrodo, kad liktai čiobreliai kažkas panašaus. Aišku, kai jau įsižiūri, tai jau supranti, kad čia visiškai ne čiobreliai. Čia labai keistas augalėlis, vijoklis, kuris ryja kitus augalus. Aš vieną augalą stiebą nurausiu. Bet branto aš neišroviau. Kodėl? Todėl, kad jisai neturi šaknų, jisai neturi lapų. Jis turi stiebą ir turi žiedų. Bet vat kaip apsisukęs aplink stiebą. Ir iš stiebo eina, vat čia netgi ir matosi, sirptukai, haustorijos. Jie sulenda į augalo audinius, panašiai kaip grybo hifai. Ir nusirbinėja vargšą augalėlį. Augalas žydi, susidaro sėklytės, sėklytės sudyksta. Ir kai sudyksta sėklytės, tada ieško jos savo augalo šeimininko, suranda, apsivinioja ir tada augo juo į viršų. Ir žinoma, suleidžia sirptukus ir siurbia maistą. Visiškas parazitas. Labai gražus parazitas, tarp kitų. Man labai patinka jo žiedai. Aš jų daug matydavau ant runkelių, ten kita rušis. Ir galvodavau, kas čia toksai gražus. Netgi vienu metu galvojau, kad tai yra runkelio žiedai kažkodėl tai. Jeigu aš tą augalą numesiu, jis ir toliau auks. Aišku, to dobilo jis jau nebesiurbs, bet jisai gali daugintis stiebų dalimis. Toliau klaidžiodamas po pievas randu dar vieną augalą, kurį tikrai esate matę. Bet turbūt nė neįtarėte, kad toks gražus ir net smagus pievų augalėlis gali būti parazitas. Pusiau parazitas. Barškutis. O kodėl smagus? Nes šiuo augalu galima groti. Aš tai kaip gražiai barška. Barška žvangutis arba barškutis. Yra toks fainas augalas, kurio sėklytės yra išdžiūvusiose dėžutėse. Ir jos vėjui pučiant barška, pakračius barška. Ir eini kartais per pievą ir visa pieva žvanga barška. Kažkiek jis maisto medžiagų vis tiek pasigamina, bet turi šaknelėse austorijas. Tai yra čiuptuvėlius, kuriais prikimba prie kitų augalų šaknų. Pavyzdžiui, šitas barškutis prisikabina prie visokių varpinių augalų, smilgų arba dobiliukų. Nu, čia ir dobiliukų yra, ir smilgų yra. Ir siurbia maisto medžiagas. Mat jisai tingi gamintis viską pats, tai gauna jų, kaip ir kiti parazitiniai augalai, iš kitų augalų. Barškučiai turi nuodingų medžiagų ir jų sėklų valgyti nereikėtų. Nuodingi yra ir kiti parazitiniai augalai, kurie auga jau ne pievoje, o medžiuose. Amalų nepastebėti ypač žiemą neįmanoma. Tik dar ne visi žino, kas tie keisti, žali bumbulai. Labai įspūdinga vieta. Vat šitie medžiai apaugę amalais. Atrodo fantastiškai. Medžiam, aišku, tai nėra pats mieliausias sugyventinis, nes tai yra parazitinis augalas, bet vaizdas tai labai geras. Atrodo, kaip komuliukais gražiai medžiai apsirėdė. Ir ypač rudenį žiemą, kai lapų visiškai nėra, būna ruda pilka ir tada vat šitie žali kupolai tokie puošia medžius. Bet aišku, medžiam yra blogai, jie kenčia, todėl kad amalas yra parazitas, kuris siurbia medžių syvus. Jis pats kažkiek tai pasigamina medžiagų, tai yra cukraus iš lapelių, lapeliai visžaliai gamina maisto medžiagas, bet mineralinių medžiagų jam reikia pasiimti iš medžio. Tai jie suleidžia savo šakneles į šakeles
tuopos, beržo, ar ten būtų obelis. Ir tada siurbė. Ir gali nusirpti medį. Sako, kad ten reikia 100 malų, kad tas medis nudžiūtų. Gal ir mažiau reikia. Ir va čia matosi, keli medžiai jau yra apdžiūvę, kelios šakos apdžiūvę. Ir ten, kur sudžiūna šaka, aišku, miršta ir pats amalas, nes jis nebegauna reikiamų medžiagų. Amalų genties augalai labiau mėgsta pietines šalis. Ten jų priskaičiuojama iki 60 rūšių. O Lietuvoje vos vienas – paprastasis amalas. Jaunystėje važinėdamas po Lietuvą, aš jų matydavau mažiau, arba bent jau į akis taip nekrisdavo. Pietų Lietuvoje pastebėdavau, ypač į Lenkiją važiuodamas matydavau jų daugybę. Visi medžiai būdavo aplipę, dar net nežinojau, kas tai yra, galvojau, kas čia dabar. O dabar daugiausia aš jų matau aplink Kauną, Pietų Lietuvoje ir po truputį jie keliasi į šiaurę. Jie po truputį keliauja į šiaurę, nes jie nemėgsta šalčio, kadangi pas mus darosi žiemos šiltesnės ir jie visiškai patogu nuo medelio prie medelio lipti, keliauti link šiaurės. Ir jau yra amalų šiaurės Lietuvoje. Ne tiek daug, kiek Kaune. Kaunas galėtų būti amalų sostinė turbūt. Visi medžiai. Kartais net medžių nesimato, net sunku pasakyti, kokia medžių rūšis. Visiškas amalynas. Lygiai tas pats Druskininkuose, lygiai tas pats kur nors tenai Veisėjuose, Kapčiamiestyje, vat Lazdijų rajone. Yra keletą vietų, kur senose tuopose jų labai labai daug. Ten žiemą, vasarą jos atrodo žalios, nors yra jau sausos. Tai yra jau dalį tų medžių tie amalai nustekeno visiškai. Nors visos šio augalo dalys yra nuodingos, žmonės seniai pastebėjo, kad amalas turi visokių vaistinių savybių ir yra plačiai naudojamas liaudės medicinoje. Iš tikrųjų yra ir mistinis augalas, ir daugybėje kultūrų, jisai visur naudojamas ir ten vadinamas kaip tik nenori. Nu, tai, pavyzdžiui, anglakalbės šalis po jo bučiuojasi, nes ten laimingas būsi. Nežinau, gal. Kitos naudoja visokiose apeigose, nes nu, kažkoks keistas augalas, jisai žalias visais metų laikais. Jisai medžių viršūnėje sėdi ir visada žalia, žiemą, vasarą. Jisai būdavo kaip koksai ryšys tarp vasaros ir žiemos. Jisai nebijantis nieko ir galų galia jį nuskinus. Jis labai ilgai būna žalias, jisai nenuvysta. Jo mėsingi tie lapai ilgai būna tokie pat. Ir be to jo to šakelės tokios įsišakojusios, dviguba ir susipynusios. Pabandysiu prasibrauti pro brūzgynus ir geriau apžiūrėti tą mistinį parazitinį augalą. Iš apačios jie dar įspūdingiau atrodo. Kaip kuokštai. Ir kas įdomu, kad auga ant jėvų. Jėvos irgi apaugusius amalais. O čia galima pamatyti, kaip amalas pradeda augti. Ant nukarusios jėvo šakelės. Iš koks sustorėjęs gumbas ir ką tik pradėjęs dygti amaliukas. Visiškai jaunutis. Amalas turi net kelis siurbtukus. Vieni lenda giliau į medieną, o kiti lenda paviršimi. Tai vieni iš vidaus nusirbinėja, kiti nusirbinėja iš pačio paviršiaus. Aš negalvoju, kad jie taip puola jėvas. Čia man truputėlį naujiena. Ir dar taip žemai. Ir va. Dar. Visiškai ką tik tai. Sudygęs. O. Šakelytės išlindusios amaliuko. Keli lapeliai. Nukarusių šakų. Čia va. Čia jau biškį didesnis. Šitie amalai be uogų dar. Jie subręsta 5-ais turbūt kokiais metais. Tai iš karto tų uogų neturi. Bet šalia yra kaimynė jėva, visa aplipusi uogomis. O čia iš viso tik ką tik tai vat išdygė visiškai pumpuriukai, mančiukai. Amaliukai, šitą jėvą išakys. Šiaip pats amalas, kol jisai vienas auga, jis ten tam medžiui baisiai didelės žalos nepadaro. Jis nusirbinėja, po truputį nusirbinėja. Medis toliau gyvuoja ir nieko nėra. Bet kai tuo amalu koksai 10, 20, 50, 100, medžiui ateina ate. Ir aš vat ir mačiau, ir sudžiūvusių visiškų obelų, ir tos pačios tuopos tam pačiam Kaune, nuo jos apdžiūvusios, jau matosi, kad viskas, tam medžiui jau šakis.
Pats amalas gyvuoja iki 70 metų, arba kol miršta jo šeimininkas. Tiesa, amalo amžių galima skaičiuoti pagal šakeles, nes kiekvienais metais išauga viena dvišaka šakelė, kurios gale yra lapeliai. O kaip atrodo amalo uogos? Anksčiau nesu jų įdėmiau tyrinėjęs. Reikia pabandyti keletą nusiskinti. Tačiau tai ne taip paprasta padaryti. Gal einu prisitraukti? Kaip tave pasiekti? O įlipti medį aš neįlipsiu. O, vis tik tai pavyko numušti. Gražios, malonios pažiūrėti uogytės. Iš pradžių būna žalios, vėliau pabalą. Jos mėgstamos amalinių strazdų. Taip, strazdas tokiu vardu ir pavadintas, nes mėgsta amalo uogas. Taip pat jas dievina ir kiti strazdai, kai kurios devinbalsės bei svirbeliai. Kodėl amalai taip smarkiai plinta? Todėl, kad paukščiai jas lesa ir kakoja. O dar tos uogos yra labai lipnios. Taip sako, iš jų netgi gamindavo klijus, kad gaudytų paukščius. Tai yra tiek stiprus klijai, kad prilimpa paukščiai. Nežinau, dabar galim patikrinti. Sutraiškysiu uogą ir pažiūrim, ar čia yra tie klijai ar nėra. Iš tikrųjų limpa, kaip kokie nors geri klijai. O, net nebegaliu atplėšti pirštų. Jokauju. Iš tikrųjų limpa, bet ne taip smarkiai. Bet va, matosi. Ir va, dėl to savybės jiem labai yra lengva prilipti prie kokios nors šakelės, kad ir liauniausios. O tada belieka sėklytėm šitom dviem gražiom sudygti, suleisti savo šakneles į augalą ir viskas. Kuo labiau maigai, tuo jos labiau limpa. Neveltui amalo lotyniškas pavadinimas išvertus reiškia baltus klijus. Surasti dar vieną parazitinį augalą neturėtų būti sunku, nežinau, kaip atrodo jo šeimininkas. Tas augalas yra didžioji džioveklė, parazituojanti būtent bajorės. Bajorė tikrai lengvai randama ir iš toli pastebima, tad maniau, kad šios paieškos nesukels didelių sunkumų. Apie džioveklės aš sužinojau iš viso pirmą kartą. Girdėtas kažkur augalas, kad kažkur tai paskaitose išsilikęs, kad yra toksai, bet visiškai nematytas. Aš net neįsivaizdavau, kaip jis atrodo. Ir kai atvažiavau ieškoti į pievą, atvažiuoju pievą kaip pievą. Sausa, auga kelios žolės, ir bet nieko nesimato. Va, bajorė. Tai džioveklė turėtų augti kažkur tai šalia, ne per toliausiai, kad galėtų prisijungti prie jos šaknų. Bajorės dar nežydi, nežinau, kaip bus su džioveklėm. Vėlgi, aš nesu matęs džioveklės, tai pastebėti jie pievoj, kai nesimatęs augalo, yra ganėtinai sunku. Tu ieškai bileko. Tu net neįsivaizduoji, kur čia turi augti, tu žiūri atidžiai į žemę, vaikštai pasilenkęs, vaikštai, žiūri aplink kiekvieną bajorę, iš vienos pusės, iš kitos pusės, kur čia turėtų būti prilipęs. Ir tada, pratūpčiojęs aplink bajorės, nuklydau į pievos pakraštį, kur man prieš akis išdygo daugybė oranžinių šparagų. Va kur jos. Eik tu savo, kokios jos didelės. Gero tai gražiausias mano matytos parazitas. Kaip
kaip kokiam šparagų ūkyje. Čia senas augalas su sėklom. O čia jauni ir kiek jų daug. Vargšės bajorės, kurias nusirbinėja džioveklės. Dar nežydė. Jau toj žydės. Jau ir žiedų nereikia, jau yra įspūdingas augalas. Tai ir įsivaizduoju, kas bus, kai jo žydės. Kai gerai atrodo. Kotelis su kailiuku. Nu geras. Džioveklė atrodo kažkas sudžiūvę, kažkas tai negražaus, kažkas tokio. O čia mėsingi riebus plaukuoti šparagai. Vos ne kaip kukurūzai. Vaizdas visai ne kaip Lietuvoj. Pamatytum netgi, nesuprastum, kas čia vyksta. Nu tai štai retas augalas, niekas nemato. Tokių. Vat pataikiu į tą momentą, kai tik pradeda tie žiedynai jau aukti. Nu, atrodo kažkas nerealaus. Šiaip tai jo, turbūt iš paragus labiausiai panašu, kaip tik pradeda dykti, bet paskui, kai jūs įskleidžia, to žiedynas milžiniškas. Šiaip kažkuo tai primena netgi gal orchidėją su to tankiu tokiu žiedynu. Nu, tik tai, kad jisai rusvas, jisai yra ta spalva tokia ryški, ypač kol jauno to augalo. Didžioji džioveklė išties yra reta, įrašyta į raudonąją knygą. Ji priklauso džioveklinių šeimai, kurioje be džioveklių yra ir mūsų jau pažįstamos žvynašaknės, barškučiai ir net kupoliai. Taip, kupoliai irgi yra pusiau parazitai. Ir visa tai džiovekliniai augalai. Tikrai geras pavadinimas duotas augalams, kurie tikrąja to žodžio prasme džiovina kitus augalus. Bet tai kiek daug. Ir va matosi vienoje vietoje visus augalus. Ai, dar va yra. Toliau. Bajorė. Ir visas kuokštas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 džioveklės. Po truputį džiovina bajorė. Dėl to ir džioveklė. Geras. Džioveklių Lietuvoje yra 7 rūšis. Dalis jų prisitaikiusios siurbti tik vienos rūšės augalus. Pavyzdžiui, didžioji nusirbinėja bajorės. Aukštoji – skarenius. Purpurinė – kiečius, bliškioji, usnis ir dagius. Vaikštau po pievutę ir negaliu atsigrožėti. Ir čia yra. Ir čia yra. Ir čia auga. Fantastika. Skelbi džioveklę pačių gražiausių parazitų. Aš pats, be kolegų botanikų, turbūt niekada nebūčiau susipažinęs su džioveklėmis, nes jų augaviečių nėra daug, kadangi nėra daug ir natūralių pievų, kur auktų jų šeimininkai. O dar turėjau progą pamatyti ir purpurinę džioveklę, kuri žydi nuostabiais purpuriniais žiedais ir yra visiškai nauja rūšis Lietuvoje. Labai įdomus augalai. Ir ne tik džioveklės, visi parazitiniai augalai yra labai įdomus. Visus parazitinius augalus reikia rauti laukan, naikinti, mesti. Jokauju. Tai yra lygiai toks pat organizmas, kaip ir visi kiti augalai. Jis nėra niekuo nei prastesnis, nei blogesnis, nei geresnis, niekuo. Tai tiesiog yra augalas prisitaikęs gyventi kitų augalų sąskaita. Ir tai yra visiškai gamtoje normalu. Parazitai turi savo ekologinę nišą, parazitai turi savo vaidmenį gamtoj. Jie yra kažkieno tai maistas, jie yra jų sėklas kažkas, tai valgo jų. Apdulkina žiedus kažkokias, nu, pavyzdžiui, džioveklėse pilna kamanių, jos taip bando išgyventi. Ir dėl to, kad jos ėda kažkieno, tai kažkokį tai kitą augalą, čia ne mum reikėtų spręsti. Jeigu gyvūnas augalas sugeba išgyventi parazituodamas, taip ir turi būti. Kol tie augalai nesiriubia mūsų, mes galim būti ramus. Į parazitinius augalus reikėtų žvelgti kaip į gudrius organizmus,
sugebėjusius prisitaikyti ir nusprendusius, kad nėra reikalo vargti ir šaknimis siurbti tų mineralinių medžiagų, kai galima tiesiog pasinaudoti kaimynu. Arba kaip į augalus nusprendusius, kad jiems visai nereikia to chlorofilo. Jie nieko nesigamins, viską pasiims iš kitų ir tik gražiai sau žydės. Žavingas prisitaikymas. Būtent taip su žavesiu reikėtų žvelgti į parazitinius augalus.